Sveiki, turim pirmąjį video vlogą YouTube'į. Taip, šeimyninį vlogą, paminėkim. Taip, turim mažąją mūsų šeimos dalyvę. Pamojuok, Leita. Hello. Hello. Einam truputį pasivaikščioti. Geras oras. Turim beveik 22 laipsnius šilumos. Liemenių komanda, taip? Ja. Taip, medžiai, taip, lapai. Rudenėje? Ja, švai, taip. Mamytė paspirtuką neša? Jaučiasi, kad tėtis laikrodį namie paliko. Taip, Leitė. Žiūrėk, Leitė, ar klikai. Ir kai visada, pas mus maršrutą planuoja Lėja. Yeah. Turim šiokį tokį darželį. Taip, einam pažaisti, Lėja. Yeah. Ką daryti? Nu gerai, gerai, nuleidžiu. Per greit lekia? Ne! Ko tu piktą tokia, Leitė? Niekam neleidai važiuoti. Supratau. Nepatinka? Nu, papasakok ką nors. Papasakok ką nors. Klasi. O. Ne, papasakok, Lėja, ką nors. Vieną kartą. Ledys. Ledys? Gal anekdotą kokį? Kokiai? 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 Ne, kokiai. Kokiai? Ja. You want cookie? Ja. Pas mus mergaitė nuo planšetės žiūrėjimo klipų daugiau angliškai, rusiškai kalba, negu lietuviškai. Taip, Lėja? Ne? Ne, ne. Meluoja tėtis? Ne, ne, atsistėjo. Turim pirmą boom, taip? Ja, anam. Kas buvo, pasakyti? Anam. Tai pasakyk, kas buvo, Leitė. Neįsiplečia vaikas apie savo nuotykius. Bet svarbu viskas sėkmingai, taip? Nedidelis, mažas boom. Turim truputį norvegiškų vaizdų. Bet gal daugiau panoramų parodysim kituose klipuose, jeigu jų bus. Priklausys nuo jūsų. Na, o dabar einam biškį apsipirkti. Tai va, kadangi reikia pereiti per kelią ir nėra perėjęs, turime sustoti Leitę taip prie krašto, palaukti, kol nebus mašinyčių, taip, apsidaryti į abi pusės, įsitikinti, kad nėra automobilių ir galime bėgti. Yeah.
Pam, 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 pam. Yay! Yay! Įsipratino Lėja pas mus vairuoti. Ops, biškai nesėkmingai. Tai va, kaip ir turim pagalbininkę. Taip, Leite, padedė mums. Ai, nežino, ko nori. Palauk, aš tau padėsiu. Apa. Na, kur tavo jogurtukai? Taigi va, prieš į tave, Leite. Bet šitie, žiūrėk, ne tavo? Ne. Ne, nenori šito? Na, gerai. Atidarau šitą. Wow. Nori šitą? Ja, ne tu. Ok. Oh, nu jau dabar turim, žinok, dėti šitą. Mhm. Ne? Šaunuolė. Let's go. Ja, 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 ja. Sausainukų dar prisireikė? Na, gerai. Žiūrim vežimuką ir paskui vežimuką baltos vačiuostos tysiasi. Pasirodo, turime mleką brokuotą. Skanu? Va, kaimas, grūnai kaimas. Dažnai pas jūs pykčių būna. Pas mus beveik kaip... Kiekvieną dieną, 15 minučių. Ne, reguliariai, kasdien, aš manau, pasipykti yra sveikas. Iki tam tikrų ribų, aišku. Ne? Man dar atsigerti. Be, be, be. Be, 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 be. Daug man dar atsigerti. Tuosi? O. Šaunuolė, Leite. Ir būtinai komentaruose parašykit, dėl ko jūs dažniausiai pyksate savo šeimose. Ar dėl kažkokių smulkmenų dažniausiai, ar visą laiką turi būti kažkokia rimta būtinai priežastis. Priešingai negu pas mus. Taip? Nu ką, į nuokalnę buvo lengviau eiti į priekį, ar ne? Not bad. Not bad? Lėja, kaip tu, nesunku eiti? Pradėjau neįti. Ką, tu nori pasakyti Volvo Fania? Tau seni Volvo prie širdies. No, Panamera. Let's go, Lea. Dar plus mano mergaitė va pridūrė. Kad sako, svarbiausia, dėl pykčių reikėjo paminėti, kad aš esu skorpionas, o jinai yra avinas. Gal tame yra truputį, bet... Taip. Turim labai, labai, labai... Cute atžalą. Koks tavo vardas? Ką? Uiši. Pavargo mūsų mažytė eiti, taip? Nematau kur eiti. Pavargai? Ei, nematau kur eiti. Toks tas tėviškas gyvenimas. Nu gnybi, tėti, žnaibai. Ja, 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 ja.
O kieno birthday, kad tu čia dainuoji, ką? Happy birthday. Kieno birthday? Happy birthday. Yay! Pabam! Reik pagausti lietui. Pagauk. Žmogus irgi pavargo. Įkalnė nėra tokia ir maža. Kaip tu, mamyte? Aš good. Kaip tau įkalnė? Taip lipa į kalną. Sveiki. Ir bėga. Kebrytė. Pradžio iškirpsi. Tai ką, sėkmingai grįžom iš parduotuvės. Kalnas biškį buvo didesnis, negu planavom ir tikėjomės. Nes jau buvom pamiršę jo statumą. Taip. Taigi baigiam taip mūsų pirmąjį kuklų blogą. Turim naujų idėjų, minčių, su kuriomis su jumis labai greit pasidalinsim. Pasistengsim tobulėti, sugalvot kuo įdomesnį kontentą, kad jums būtų kuo įdomiau žiūrėti. Na ir ką, pasimatom tada kituose video. Leite, pasakyk ate. Ate.